Pirmasis skaitinys iš pranašo Danieliaus knygos. Nebukadnecaras klausė: Šadrachai, Mešachai ir Abednegai, ar tai tiesa, kad jūs negarbinate mano dievų ir nesilenkiate mano pastatytai auksiniai statulai? Tad jeigu jūs pasiruošę, kai tik išgirsite ragų, švilpynių ir citrų, arfų, liutnių ir dūdų ir visų kitų instrumentų skambesį, tuoj pat parpulti ant žemės ir pagarbinti mano padirbintą statulą, tai bus gerai. O jeigu jos nepagerbsite, tą pačią valandą jūs būsite įmesti į liepsnojančią krosnį. Ir koksgi dievas tada begalės jūs išgelbėti iš mano rankų? Šadrachas, Mešachas ir Abednegas atšovė karaliui Nebukadnecarui: Nėra mums reikalo tau atsakyti. Jeigu iš viso kas nors mus išgelbėti gali, tai mūsų dievas, kurį mes garbiname. Taipogi iš degančios krosnės ir tavo karalių rankų jis gali mus išgelbėti. O jeigu jis to nedarys, tai taip ir žinok, karaliau, vis vien mes negarbinsime tavo dievų ir nenusilenksime tavo pastatytai statulai. Tada Nebukadnecaras įtūžo. Jo veidas išvypo iš pykčio ant Šadracho, Mešacho ir Abednego. Jis liepė įkūrenti krosnį 7 kart kaitriau negu paprastai. Keletui stipriausių savo kariuomenės vyrų įsakė surišti Šadrachą, Mešachą ir Abednegą ir įmesti į degančią krosnį. Tačiau tuo metu į krosnį buvo nusileidęs viešpaties angelas. Jis blaškė iš krosnės liepsnas ir darė jos vidų tokį, lyg dvelktų gaivinantis vėjas. Ugnis jų visiškai nelietė, ji nieko jiems nekenkė, jų neapsunkino. Karalius Nebukadnecaras išsigandęs pašoko ir klausė savo tarėjus: Argi ne 3 vyriškius mes surišę įmetėme į ugnį? Tie atsakė karaliui: Taip, karaliau. Šis atsikirto: Bet štai aš matau 4 vyrus laisvai ugnyje vaikštinėjant. Jie sveikutėliai, o tas 4-asis atrodo panašus į dievaitį. Tada Nebukadnecaras sušuko: Šlovė Šadracho, Mešacho ir Abednego dievui. Jis pasiuntė angelą ir išgelbėjo savo tarnus, kurie pasitikėdami juo ryžosi verčiau nepaisyti karaliaus įsakymo ir paukoti savo gyvybę, negu pagarbinti kažkokį kitą nesavąjį dievą ir jam nusilenkti. Tai Dievo žodis. Garbė ir šlovė tau per amžius, garbė ir šlovė tau per amžius. Garbė tau viešpatie, mūsų protėvių dieve, garbė ir šlovė tavo šventajam vardu. Garbė ir šlovė tau per amžius. Garbė tau viešpatie garbingoji šventovei, garbė tau viešpatie karališkam soste, garbė tau viešpatie dangaus aukštybėse, garbė tau viešpatie dangaus ir žemės valdove. Garbė ir šlovė tau per amžius. Garbė tau, Kristau, dieviškasis žodį. Garbė tau, Kristau, dieviškasis žodį.
palaiminti, kurie išsaugo Dievo žodį geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Garbė tau, Kristau, dieviškas žodį. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie. Jėzus kalbėjo įtikėjusiems į žydams: jei laikysitės mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniai. Jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Jie atsakė: mes esame Abraomo palikuonys ir niekada niekam nevergavome. Kaipgi tu sakai, tapsite laisvi? Jėzus jiems tarė: iš tiesų sakau jums, kiekvienas, kas daro nuodėmę, yra nuodėmės vergas. Bet vergas neamžinai namuose lieka, tik sūnus lieka ten amžiams. Jei tad sūnus jūs išvaduos, tai būsite iš tiesų laisvi. Aš žinau, kad jūs Abraomo vaikai, bet jūs norite mane nužudyti, nes mano žodis neranda atgarsio jumyse. Aš kalbu, ką esu matęs pas tėvą, o jūs darote, ką girdėjote iš savojo tėvo. Jie atsikirto: mūsų tėvas Abraomas. Bet Jėzus tęsė toliau: jei jūs būtumėte Abraomo vaikai, darytumėte jo darbus. Deja, jūs norite nužudyti mane, žmogų, kuris kalbėjo jums tiesą, girdėtą iš Dievo. Šitaip Abraomas nedarė. Jūs darote savojo tėvo darbus. Jie atšovė: mes nesame pavainikiai ir turime vieną tėvą, Dievą. O Jėzus kalbėjo toliau: jei Dievas būtų jūsų tėvas, jūs mylėtumėte mane, nes aš iš Dievo išėjau ir čion atėjau. Ašgi ne sava valia esu atėjęs, bet jis yra mane siuntęs. Tai Viešpatie žodis. Mėly broliai ir seserys, mėly sužadėtiniai, kurie taip stropiai ruošiatės vienai gražiausių savo gyvenimo švenčių santuokos sakramento priėmimui, štai nuskambėjo Evangelijos žodžiai apie laisvę ir atrodo, kad tam tikri įsipareigojimai šeimoje kažkaip apkarpo mūsų laisvę ir turim jaustis tarsi suvaržyti, bet žmonės myli vienas kitą ir mato gilesnę prasmę, kad savo laisvės atsisako dėl didesnio gėrio. Kitaip sakant, dėl meilės, dėl bendrystės su mylimo asmeniu, laisvę supranta kiek kitaip, ne tik tai kaip norą daryti bet ką, ne tik tai kaip savivalę ir laisvę įprasmina kaip galimybę drauge kurti ateitį, kaip galimybę susilaukti palikuonių, iš dviejų meilės gimsta trečias ir ketvirtas, galbūt ir penktas šeimos narys ir tokiu būdu ryšys yra pagilinamas, įprasminamas ir atskleidžiama tiesa, kad žmogus laimingas tik dovanodamas save kitiems santykiai bendrystėj su kitu. Ir Evangelija taip pat kalba ne tik tai apie laisvę mūsų, kaip mes ją suprantam, kaip apribojimą dėl didesnio žemiško kažkokio tikslo, bet kaip taip pat
tiesos, tos rimtos, tokios solidžios tiesos apie mus, tai yra pasako, kas mes esam. Kas mes esam kaip žmonės, kad esam klystantys ir patys vieni savęs neišgelbėsim, mums reikia pagalbos iš mūsų klaidų, silpnybių. Ir jeigu priimam šitą tiesą apie save, kad esam silpni, kad blogis ir nuodėmės mūsų laisvę suvaržo, tuomet ieškom, kas galėtų mums suteikti tą tikrą laisvę. Ir būtent Dievas, kuris ateina mūsų gelbėti, kuris yra tiesa apie mus, tiesa apie tai, kas laukia mūsų. Ir kai tą tiesą priimame, iš tiesų pajuntame tikrą laisvę. Žmogus, kuris priima Dievą, jis nėra savęs suvaržęs, nėra savęs kažkaip apribojęs tokia žlugdančia prasme, kaip tik jisai mato save daug toliau negu šitas gyvenimas, negu jis pats ir save atskleidžia per pasiaukojantį žmonės mylintį Dievą. Taip sakant, Dievas yra tas, kuris kaip tik tai praplečia žmogaus galimybes. Galų gale net jeigu į laisvę žiūrėtume kaip į tokią vertybę, ji niekada nėra absoliuti. Jeigu laisvę priimtume kaip absoliučią vertybę, tai tada dažnai būtų savivalė arba anarchija, nes mūsų laisvė tiek šeimoje, tiek visuomenėje atsiremė į kito laisvę. Yra sąlygojama kitų žmonių laisvės ir kitų žmonių laisvė tarsi mūsų laisvę priboja. Ir šeimoje abudu bus laisvi, jeigu gerbs vienas kito laisvę, vienas kito požiūrį ir ieškos bendro sutarimo. Pagarba vienas kitam, dorybė, tiesos ieškojimas visuomet veda į laisvę, į tiesą ir į laisvę. Toks yra Viešpats ateinantis mus išlaisvinti iš nuodėmės, iš blogio, ir nuodėmė visuomet yra melas. Ji mus suvedžioja, tą kažkokį tariamą gėrį apvelka kaip absoliutų gėrį, laikiną dalyką pristato kaip tą galutinį, ir mes dažnai tarsi šarko susiviliojam blizgančiais dalykais, galvodami, kad ten jau yra viskas ir siekiam to dalyko, taip aistringai, pamindami galbūt ir kitą žmogų, nustumdami į šalį, paniekindami, išduodami. Ir Viešpats ateina parodyti mums mūsų nuodėmes, bet nepalieka mūsų jose, bet kaip tik tai prisiima visą blogį. Viešpats už mūsų savo gyvybę atiduoda tam, kad mes būtume laisvi nuo kaltintojo, nuo to, kuris yra melo tėvas, kuris nori suvaržyti mūsų laisvę. O Dievas ateina tam, kad mus išlaisvintų pirmiausiai iš blogio. Va, kaip šitaip Dievas suprantam, kaip mūsų talkininką, kaip tą, kuris paruošęs didelius ir amžinus dalykus, tuomet tikėjimas pasidaro be galo mielas dalykas, nes per jį atrandam ir save, kaip mylimus Dievo vaikus, ir kitus žmonės kaip savaime vertingus. Ir tuomet mūsų gyvenimo tikslas apsiriboja ne tik tai šio pasaulio sėkmėm, bet matom, kad Viešpats paruošęs mums didelius dalykus ir jūs laukiam, ilgimės, nes iš tiesų tik vienas Viešpats gali padėti mums būti laimingiems ir tik vienas Viešpats žada tai, apie ką nei mūsų mintis neatėjo, nei apie ką galbūt net svajoti nedrįsom. Viešpats nustebins mus amžinybėj suteikdamas tiesą, kurią yra paruošęs kiekvienam iš mūsų. Mes tikrai nesam tokie niekieno žemė. Kartais žmogus sako, aš būsiu netikintis ir čia tikroji laisvė. Jeigu netikiu, tai ką statau į pirmą vietą? Aš kartais net nežinau, ką pastatau, kokį stabą. Save, savo poreikius, savo instinktus, savo pomėgius galbūt pastatau, o tikinti žmogus visada stengiasi statyti Dievą į pirmą vietą ir tai atneša tikrą laisvę, nes Dievas yra vertybių vertybė, pats
geriausias, brangiausias asmuo ir jis gali suteikti mums tiesos pažinimą, ypač amžinybei ir tikrą laisvės ir meilės pilnatvę. Viešpatie, padėk, kad mes į tave remtumės, tavo žodžio klausytume ir norėtume su tavim būti laisvi ir šeimoj, ir darbe, ir tada, kai ateina visokios pagundos, kad jas atmestume kaip mūsų klaidinimą, kaip norą apriboti mūsų tikrą laisvę. Ir kad tavęs klausydami, tavo žodžio laikydamiesi, pajustume tikros laisvės ir pilnatvės skonį. Amen.